Paskutinę lapkričio savaitę Klaipėdos universitetas moksleivius sukvietė mokyklos suolą iškeisti į paskaitos universitete. Moksleiviai turės unikalią galimybę iš arčiau susipažinti su dėstytojais, studijų programomis bei pačiais studentais. Moksleiviams paskaitas vedė žymus profesoriai, docentai bei kiti savo srities profesionalai. Būsimi studentai galėjo iš arčiau pamatyti scenos judesio subtilybės, susipažinti su gyvūnų ekologijos procesais bei kitais jos dominančiais dalykais. Režisūros katedros vedėja docentė daktarė Dainutė Vaigauskaitė džiaugiasi, kad moksleiviams suteikiama galimybė iš arčiau susipažinti su universitetu. Pasak Dainutės Vaigauskaitės, tokia akcija suartina moksleivius su universitetu. Juk moksleiviai vis dėlto yra būsimieji studentai. Vis laik ieškom to ryšio su moksleiviais, su abiturientais. Ir vienas dalykas, kai nuvažiuoja jiem į vietą pasakoti, ką mes čia darom. Ir visiškai kitas dalykas, kai ateina ir gali padalyvauti kartu su mumis ir pamatyti. Ir tai yra iš tikrųjų labai, labai, labai gera akcija, labai naudinga ir labai dėkoju už ją universitetui. Patys moksleiviai tikino, kad ši akcija padeda iš arčiau susipažinti su būsima specialybė ir tai apsaugo nuo nemylimos profesijos pasirinkimo. Tikiuosi kažkokios naujos patirties. Nežinau, iš tikrųjų gerai praleisti laiką ir kad padėtų galutinai apsispręsti. Aš noriu studijuoti mediciną ir kaip žinoma, medicina reikia chemijos egzamino. Tai kad galbūt kažkiek daugiau žinių sužinoti, pasistengti, geriau išlaikyti egzaminus. Ir tiesiog manau, kad tai bus didelis indėlis į mano egzaminą ir tolimesnę ateitį. Lektorė Audra Skaiskirienė tikino, kad moksleiviams pravartu pamatyti, kaip verda darbas paskaitų metu. Na štai tokia akcija, kaip ir manyčiau, priartina mokyklą ir universitetą ir galbūt padeda apsispręsti kai kuriems studentams, kur toliau studijuoti. Lektorė Audra Skaiskirienė tikino, kad moksleiviams pravartu pamatyti, kaip verda darbas paskaitų metu. Susipažinti su Klaipėdos universitetu bei universiteto dėstytojais panoro per 700 pajūrio regiono moksleivių.